Taip. Labas visiems. Labas, Ona, pirma. Ona pas mus visur pirmauja. Šaunolė, super. Smagu matyti. Nu, matyti. Jaust, kas su mumis. Taip. Su jumis Jevgenijus. O su manimkas. Marius, Irmantas, Ona. Super. Du pliusiukai, supratau, kad gerai matot ir girdit. Liuks, šaunu. Audrius, smagu. Šiandien manau, kad įdomiai padiskutuosim. Tikiuosi, nebus aistrų. Arba kažkokio tai. Taigi, man reikia iš jūsų žinot, ne? Ko? Nelabai nesudėtingų dalykų. Tai yra paspaust like, pasidalinti, pasisveikinti. Ir be abejo, pats mėgstamiausias mano dalykas, tai užduotas jūsų klausimas. Nebijau klausimų, stengiuosi visus atsakyti. Ką nežinau, pasakysiu, kad nežinau. Todėl drąsiai užduokite. Taip, Andžela, Jurgita, Giedrė, Artūrai, sveiki, sveiki. Smagu, kad skiriat savo laiką tobulėjimui, kad norite pagerinti santykius, suprasti, kas tai yra, su ko valgoma, su ko miegama. Tai, taigi, todėl manau, kad pakalbėsim apie kažkokį kitokį rakursą. Nes iš tikrųjų, kodėl aš darau tą, ką darau, nu, kad ir pačios, tos pačios knygos, ne, va, parašytos. Visi, kas perskaitė, kas aliansų parašykite? Aliansų perskaitė, kas perskaitė? Šešios, susipainios. Pirma. Antra. Ir trečia. Parašykite, kas kiek perskaitė. Vat bus gerai susipažinti. Kiek čia maniškių? Kurie pritarė mano mąstymui, nebūtinai pritarė, gal perskaitė, sako, nesąmonė. Taip, Erikai, čia truputį, jo. Andžela rašo, neskaičiau. Laikas nueiti maksimą iki ir įmi ir visur kitur ir įsigyti ir perskaityti. O kas perskaitė visas, parašykite. Bus labai įdomu. O, jau rašo. Pirma, antra, okei. Okay. Pirma, antra, aliansium, kai supratau dar. Tai Audriau reikės dar trečią dasivyti. Pačią paskutinę, tik švieži. Dar kvepia. Jo, čia aišku darbo knyga. Darbo knyga, matot, yra labai daug vietos. Darbam. Savi analizai, testavimui savęs, aplinkos ir taip toliau, taip toliau. Čia yra darbo knyga. Žinau, kad bijot jos. Sužinot kur nors, kad jūs esate ne aukštai, kur galvojat, kad jūs ne kur nors, bet geriau žinoti, kur jūs esate kaip navigacija, tada jau žinot, ką daryti. Taip, pirmą tą sako, irgi perskaitė, reiškias yra aliansium knyga ir pirmą, antrą, gerai, super. Trečia yra pardavime. Tai kad pirmin, Arvidai, pirmą aliansium, super. Nu, tai žinokit, Antra labai, aš žinau kodėl, nes pirma labai lengvai skaitosi, pirma, ne, todėl kad, nu, tiesiog, nu, iš tikrųjų, ten nėra, sakykime, nėra paskatinimo kažką daryti. Tai yra tiesiog kaip istorija žmogaus, mano. Antra, jau yra 16 taisyklių, va, čia jau reikia kažką daryti, ne. Tarp kitko, aš manau, kad iš dalies trečia lengvesnė už pirmą, bet sudėtingesnė su suvokimui, nes man reikėjo prašyti testus visus, ne, tos visus. Metodikas, kaip pamatuoti, kaip kas vyksta su mumis ar aplink mus, ir tai sunku suprasti. Pritaikyti dar jau kitas žingsnis. Taigi, drąsuite pirmą, antrą, ok, o, paskutinė vakar gavo, super, Ona, tai visur pirmą, kaip visada. Audrius, sako, gal davonu trečią, kas paklaus gerą klausimą. Pagalvosime, nu, kodėl ne, čia laiva, čia nėra taip, kad čia kažką mes čia intriguosim, ar ten žadėsim, ar ką. Viskas natūraliai. Bus poreikis, matysiu, kad klausimai kažkokie, siūlau kokius mokymus ten. Jeigu kažko nežinau, sakau, sorry, nežinau. Jeigu kažką dar, taip, padavanoju. Todėl, kas žino. Gerai, taigi, manau, įvadą užteko. O, ir man tas sako, turi paskutinę. Dar nepradėjo skaityti. Nu, gerai, super. Bus labai smagu pasidalinti, nes pirmą, antrą, kaip ir šaliansium, žinau, o trečios dar neturiu atgalinio ryšio, tarkim, kaip. Nes matot, nu vis tiek, pažiūrėjau, kitais metais gal spausės vėl,
ir aš galiu kažką sukoreguoti, kad būtų lengviau jum. Nurašaugi jum. Nu, ne tik tai jum, ir dėl savęs. Nežaisiu aš šitą žaidimą, ne dėl lama, bet rašau, nes noriu palikimą palikti, bet tuo pačiu manau, kad tai bus naudinga. Todėl, jeigu jūs naudojatės, aš laimingas. Gerai. Taigi, šiandien pas mūsų santykiai, susifokusuojam į tai, galite užduoti visus klausimus, domiuosi tų dalykų, nuolatos santykiuose, ir aš kaip verslų žmogus, tai pas mane nuolatos naujų žmonių, jo, komunikacija, ir aš tuos santykius, aišku, kitaip matau, todėl, kad aš priminėjau žmonės, kurių komandas, nuolatos kuriu kažkokius naujus projektus, verslus, todėl atitinkamai labai daug komunikuoju ir daug ką suprantu. Todėl dalinuosi, mokinuosi be abejo per tai, irgi per gyvenimą, ir va dalinuosi ir žinau, kad daugeliu padeda. Susitvarkyti santykius įvairiai, kažkam susitaikyti, kažkam įsiskirti, kažkam pagerinti, kažkam supras, kad nėra čia ką klyjuoti, todėl kartais galbūt būtų blogas, bet nieko nepadarysi. Taigi, labas, kas pavėlavo. Ok, ką aš norėjau pasakyti? Jo, tiesa, kaip jūs santykiai? Iš 100% kaip jūs įsivaizduojat, ant kiek jūs patenkite? Nu, tikiuosi antros pusės nežiūrėjai ten. Sako, rašyk daug, tu patenkitas. Bet iš esmės, kaip jūs patenkite, išplėsim. Ne tik tai pora, nors šiandien aš daugiau apie porą noriu pakalbėti, nes buvo tokių insightų įdomių, tokių suvokimų man įdomių, ir tokių nuotykių, sakykime, pakalbėsim, bet santykiai plačiai prasme. Kaip jums žmonės? Patinka jie jums? Ar suprantat jūs jos? Ar sutarėt gerai su jais? Čia klausimas platus. Matau, Andžela rašo nulis. Aš bijau pagalvoti, ką tai reiškia, Andžela. Nijolė rašo nepatenkinta. Gerai, bet dabar procentaliai. 100%, nėra konfliktų, nėra kažkokio ten, paspaudžiu ranką ir orgasmas, ne? Čia visi suaugia, kaip 8 ir virš 18. Tai tiesiog, nerzina, nepykdo, suprantu, nes mes neturim būti Hitleris ir paversti žmogų kažkokį tai, ne, į super žmogų. O tiesiog sakau, šitas va toks, šitas biškį pameloja, šitas tinginiauja, šitas turi mažus tikslus, šitas pasimetęs. Čia ir yra santykis. Tu supranti, kas yra kas. Kai tu supranti, kas yra kas, ką, tu gali su jais visai susigyventi. Suprant, todėl 100% pas jūs super, 1% labai blogai. Viena nebus, bet parašykit, man svarbu. Taigi, vyras moteris, palaukit, aš prisiminsiu kokias temas, reikia laikytis temų, dabar dar kartą įdėsiu. Taip, vyrų moterų skirtumai ir santykių kaina. Gerai, gal jūs mane klausimais užvesite, bet ką aš noriu danešti. Žiūrėkit, paštikam taip. Nepretenduoju, kad aš tikrai 100% teisius, bet labai yra tame daug logikos. Jo, ar išsakyt procentus, man svarbu, aš paskui pažiūrėsiu. Ir rašykit klausimus. Žiūrėkite, egzistuoja vyriška moteriška energija. Čia viskas mokymas yra. Vyriška moteriška energija egzistuoja. Kodėl egzistuoja? Man dabar dar didesnis įrodymas, kad yra vienalyčių poros. Vis tiek vienas dominuoja, tai yra vyriška energija, tai yra tas gynėjas, tas mamutų medžiotojas. Ne pinigais dabar matuoju, vis tiek egzistuoja. Vyriška, moteriška energija, net viena lyčių porose. Tai kad prieš gamtą jūs nieko negalite padaryti. Nieko negalite, vis tiek bus vienas, tas, kuris ten sprendžia, dominuoja, kitas, kuris visas tas feikas ir melas, kad čia lygios teisės, taip toliau, tai yra nerealu. Tiesiog nėra gamto jokių lygių. Kiekvienas turi savo pridirmę, turi savo genetiką, turi savo įdėktą kažkokią tai vidinį mechanizmą, kuris nesulūžta niekada, bet per mūsų psichiką, per mūsų visuomenį mes bandom jį ignoruoti. Todėl visada tai bus. Dabar. Ką tai reiškia? Tai reiškia, kad reikia visada suprasti, kas mes esam ir to, ne tai, kad laikytis, bet su to gyventi, tą priimti ir integruoti su kitų žmogumu tinkamu būdu. Tai yra, jeigu jūs mėgstat dominuoti, jeigu jūs tas, kuris prisima atsakomybę už kitus, tas, kuris
nežinau, ten, nori išlaikyti finansiškai, nori viską daryti, jūs turite ką? To laikytis. Jums gali pasakyti, ne, tu per daug nori, tu per daug reguliuoji, tu per daug vadovauji, tu čia turi būti kaip kitas. Būna atviršiai draugai, kaip būna? Būna kaip tik, ieškau, kas už mane kažkas padarys. Nenoriu galvoti, noriu, kad pasakytų, ką daryti. Bijau, nepasitikiu, negaliu vienas išgyventi, sakykime. Viskas puiku. Ką mums sako? Tu turi viską pats. Tu turi, aš paskui paliesiu, moteris vyrus. Tu turi ten viską mokėti. Be abejo, aplinka yra, matyti, sužalota tokio gyvenimo. Nesugebėjo integruotis teisingai ir sako, tai yra pavojinga. Tai yra nesaugu, todėl geriau būk nesavimi. Iš čia mes galime traumuotų žmonės, kurie eina prieš savo prigimtį, prieš savo, kaip jie suformuoti. Ima paprastai. Kas dabar vyksta moterų vyrų? Faktas, kad vyrai skiriasi nuo moterų ir atvirkščiai. Faktas. Fiziškai, genetiškai, energetiškai, reakcijom įvykius ir taip toliau. Dabar ar gali būti pasiekti tikslus, daryti tą patį? Be abejo. Bet kad daryti vyriškus darbus, o tokie yra, moterį reikia generuoti vyrišką energiją. Atitinkama trumpi plaukai, vyriška energija, ten kelnes ir taip toliau, tai yra iškart pradeda pasižymėti tai. Kategoriškumas, užsispyrimas ir taip toliau. Tai, kas būdinga daugiau vyrui ir tarp kitko, nežaloja jo vyriškumo. Nu, akivaizdu. Moterį vyriškumą žaloja jos materiškumą. Gali ir vyras pataikyti tokias sąlygas, kada auklėjo mama, močiutė, sesė. Jo, kaip būna ten, tėvo nėra. Ir jisai gauna daugiau moteriškų savybių. Nepasitikėjimas, baimė išeiti iš olos, medžioti mamutų ir taip toliau, ir taip toliau. Ieško ko? Žmonos mamos, kuri viską nuspręs, kuri viską darys ir taip toliau. Tai ir yra neteisingai suformuoti santykį. Taip, kaip yra sukūrė mūsų gamta. Bet čia galima kalbėti dabar turbūt kaip ir psichologai, nesimušio vaidmens, kalbėti apie tai, kad kas suformavo, dėl ko ir kaip vyksta. Bet iš esmės mes suprantam. Moteris būna arba auklėjimas vyro tėčio, kaip vyras, kaip berniukas, atitinkamai sako, aš viską pati, aš viską galiu, taip galit, be problemų. Ar vyras auklėjimas mamos? Gali susiras moterį, kuri visko rūpinsis, viską spręs ir uždirbs daugiau už jį pinigų. Tai yra, suvizduokit, žiūrėkit, jums logiška, jums nejuokinga. Sako, kur žmona? Sako, išėjo mamutų medžioti. Gali jinai medžioti? Gali. Tai bet nelabai natūralu. Kaip ir vyrus sakyti, kur vyros? Tai kampukė verkia. Gali tai būti? Gali būti. Normalu tai. Nesileisiu į sąmokslo teorijas ten, kaip populiacijos mažinimą ar taip toliau, dėl to mūsų visus nori va ten visai, jo, ten gyvenk šią dieną, ten šeima kaip palauks, netame esmė, ieškok savęs, realizuok save, čia va tas lygybės, tu lyčių visų. Nu, iš tikrųjų, tai mažina populiaciją, akivaizdu, akivaizdu, tai, nu, tai faktas, bet, nu, čia kokia prasme apie tai kalbėti. Svarbu sutvarkyti su savimi, po to sutvarkys ir gyvenimas. Taigi, ar neiškylo jums prieštaravimo, ką aš pasakiau? Kažkaip nematau komentarų, kas nors pakomentuokit, sakykit, ne, taip nėra, labai įdomu atgalinį ryšį gauti. Tai pakomentuokit, o aš pažiūrėsiu procentų pas jūs kaip. Tai jūs visi nuostabiai gyvenat. Nu, kažkas yra 50% tai yra 50%, ne? Žiūrėkit, nu, pagal mano praktiką, 50+, viską, ką jūs darote, jeigu yra ten 60%, jau jūs baltoj pusėje. Jeigu mažiau 50, nu, tai yra blogai. Tai vat tiesiog kas jau 50-60, jau sveikinu, jau gerai, jūs jau toj baltoj pusėj, kur jūs jau ten suvarant. Nu, žiūrėkite, paprastai. Nu, tarkim, jūsų dienoje, jeigu vyks gerų dalykų šioje 10%, gerų, nu, sakykime, pas jūs didžiulė tikimybė statistinė, kad ir rytoj bus gerai. Kaip sakant, matematika, ne, tik skaičiai. Jeigu pas jūs dienos eigoje, savaitės, nesvarbu, jo,
60-70% vyks blogi dalykai, tai yra negatyvas, nepasitikėjimas, depresija, baimės. Tai didžiulė tikimybė, kad rytoj tai pasikartos. Todėl aš sakau, kas 50 plus baltoj pusėj, tai yra, tarkim, 60% aplinkinių mano žmonių, man santykiai super, patinka. Atitinkamai jis, nu, didžiulė statistinė galimybė pritraukti dar tokių žmonių, dar. Ir taip didinti. Todėl reikia iš visų jėgų laikytis baltos pusės, šviesios pusės, pozityvo. Ir tai taps jūsų gyvenimo norma. Nauja gyvenimo norma. Kaip gali būti, jo? Galima skūstis visko, kaip blogai, kaip jūs nekalti dėl to, kas vyksta. Ir vis daugiau bus priežasčių, dėl ko skūstis. Nes taip veikia mūsų. Jo, jeigu jūs domėjotės nėra fiziologija, tai taip veikia mūsų protas, mūsų pasąmonė paskui suformuoja tos modelius ir mes visiškai be problemų surandam tą, ką nori. Pasamoningai. Ašgi sako, to nenorėjau blogio. Bet jeigu tu pažiūri, apie ką tu kalbi, apie ką tu galvoji, kaip jautiesi, kas tave supa, suprasi, kad tu tą norėjai, norėjai ir gausi toliau. Todėl, okei. Taip. Klausimų kažkaip nėra. Gerai. Man įdomu, kaip jūs, pavyzdžiui, susitvarkėt. Galit parašyti man, kaip jūs susitvarkėt, man irgi svarbu, kaip jūs susitvarkėt santykius, kodėl jūs baltoj pusėj, nes aš matau, čia tai parašyta, nu ne visi, čia 120 žmonių, parašė komentarus gal 10, 95%, 80, 70, 70, 60, 50, 50, kaip jūs perėjote tą šviesią pusę, ar jūs visada buvo šviesią pusę, kad tokat, nu, pas mane, va, taip, nuo vaikystės, ar pas jūs, visgi jūs tą padarėt. Nes, nu, aš tą padariau, nu, ir darau iki šiol. Maža to, kad padariau, tai sukūriau net, va, paimkim, santykius CBC, pavyzdžiui, jau sukūriau mokymus, 2 mėnesių, mes ten su žmona atsakinėjom, darom viską, nu, tiesiog kosmosas. Žiūrėkit, aš kol paskaitysiu, Asti, jau, girdė, jeigu mane, pademonstruok santykių mokymų programą, o aš atsakysiu į klausimus, čia yra kažkas parašo. Meilutė. Pažiūrėkit, labai kursas, kas praėjo, parašykit, kas praėjo santykių BC. Irgi svarbu man. Meilutė rašo, gyvenimas išmokina visokio amato, bet moteriškumo niekas negalėjo atimti. Super, super. Nu, čia yra vau, visim linkiu irgi to pačio. Evelina, jūs visiškai tai suvartau, ačiū. Nu, sutinkat su manim. Va, žiūrėkite, matot, kiek yra tiemų, kur... Ne kaip vyra privers kažko, ko jūs norite, ne kaip moterį privers, ne kaip ten suras tą, ką aš noriu pagal savę kreivą, o kaip yra iš tikrųjų ir kaip mums kokiais būti, kaip augti, progresuoti, kad nežalot savo natūralumo. Ir čia iš dviejų pusių. Nu, jūs nerasite tokių kursų, kur aš kalbu iš savo pusės, tą pačią temą ir žmona sakinėti. Yra moteriška pusė, vyriška ir ten yra kosmosas tai, kad mes skirtingai matom tos pačius dalykus. Labai įdomi. 2 mėnesių mokymų, jo, tai labai. Taip, toliau. Ignas parašė emocijų BC, jam padėjo, super. Ignai, tęsk, savigdos BC, parašyk noriu, pritaikysim, nes emocijų BC yra įvadas į savigdos BC. Taip, Inga rašo, moteris nori lygių teisių, vyras stumia į šoną, nes gali viską pati, o paskui skundžiasi, kad jos vyras nevyriškas. Aš noriu vyro, sako, taip. Gerai, nepateisinsiu moterių ir nepateisinsiu vyrų, bet iš tikrųjų, nu, emociškai ir energetiškai, ne fiziškai, ne dar kaip nors, moteris yra stipresnė už vyrą, atitinkamai, jinai labai lengvai, tai reikalinga jai, tai įdiktas gamtos mechanizmas, labai lengvai manipuliuoja vyrų ir gauna, ko nori. Taip yra. Ir vyras niekaip negali pasipriešinti jokiai moteriai. Jokiai negali, joks super turbo vyras. Negali. Vienintelis būdas pas jį pabėgti. Todėl Inga, visiškai teisingai sakai. Dabar, kodėl moteris nusprendžia, kad jinai nori lygių teisių? O kokias, žiūrėkit, nu pagalvokit. Nu dabar pagalvom iš vis, net apie žmonės, bet žiūrėkit, vat moteris. O kodėl moteris turi dirbti, pasakykit? O kas blogai namie? O kas blogai būtys? Bet būtys nebūtas vieno kambario bendrabučio tipo, ne. Sodyba, būtas Palangoj, nuosavas namas, 4 vaikai. Kaip galima nenorėti to? Toliau,
O koks žmogus iš vis normalus norėtų dirbti? Pradėsite, žinau, sakyti, realizuoti save nuo badų, palapagal. Nu, ko? Ko ten eit nuo 8 iki 6? Kas labai jau nori ten eit nuo 8 iki 6? Pripažinkit, kad 99% žmonių nenorėtų į darbą. Bet eina. Ir pasakykit, ką, kaip turi moteris būti traumuota, kad vat, manyti, kad yra gerai eiti į darbą arti, medžiot mamutus. Kas jai turėjo atsitikti? Taip, tai visuomenės poveikis. Gėda, tai kas sėdi namie, tai tu ne kažkokia tai ten tarnaitė, o tandat, nuomonė svarbiau kitų negu kaip jautiesi. Ir reikia turėti didžiulę jėgą, didžiulę vidinę jėgą, kad nusispjauti tai ir būti laimingai. Motyvuoti ant vyrą ir taip toliau. O, mes čia prie tokių santykių kainos perėsim. Gerai, teigi, mano nuomonė, moteris turi dirbti tik dėl to, kad vyras nesugeba pasirūpinti šeimą pilnai vienus. Ir nereikia jokių makaronų daugiau kabinti. Tai yra faktas. Ir visi tie pasiteisinami, kad mes čia po lygiai, tai yra psichologinės problemos, baimės, nepasitikėjimas, baimės, kad priklausysi nuo vyro ir taip toliau. Reikia su to dirbti. Taip. Dar skrolinat, ne, kiek tiemų, įsivaizduokit, kiek tiemų, kiek yra įdėta darbo. Taip, ok. Taip, Kristina sako, bandymą suprasti, kodėl jis taip galvoja, pažiūrėti priežastį. O tam ir sukurti mokymą. Tam reikia žinoti, yra visada priežastis. Visada yra, žmogus turi motyvus, dėl ko jis tai daro. Visada yra motyvai. Visada yra motyvai. Jeigu jūs nedirbo su savimi, jeigu jūs nesuprantat kitų žmonių, tai yra neįvaldę santykių tarp žmonių, jūs nesuprasit, jūs galvosit pagal save. Žmogus pasielgia taip, jeigu aš taip pasielgčiau, tik dėl to, kad man būtų kažkas. Žmogui gali būti visiškai kitokio priežastis. Todėl santykiai yra labai svarbu. Turbūt svarbiausia, mesgi tik per žmonės galim kažką pasiekti. Taip. Kaip man čia paskrolinti? O, aš galiu uždėti, kad ten klausimas buvo. Taip. Okay. Nu va, labai fainai, Ramūnas parašo, ne? Ne visada buvo geroji pusė, užtruko labai daug laiko, bet čia buvo bendras darbas su žmona, kasdien iš visus metus ėjom tą linkmę. Sveikinu, Ramūnai, super, labai geras pavyzdys, linkiu visiems taip, bet jis labai gerai pasakė, Ramūnas, kartu su žmona, jūs negalite vienas pakeisti savo santykių, su antra pusė, negalite, neturėkite iliuzijų, neįmanoma, galiu lažintis milijardo, neįmanoma, viskas, jokių, nieko nepadės. Taip, okei. Okay. Čia va gerai, yra santykiai, nulatinis darbas, abiejų žmonių, bet darbas iš noro, ne prievarta, iš reikalo, sprendžiam kalbam, super gerai. Jau norėjau paprieštarauti, kad santykiai neturi būti darbų. Tai yra nesąmonė. Ir todėl pasakysiu ir labai tokį dalyką įdomų. Taip, nu ką ten, dar nepasibaigė tiemos. Matėt, kiek tiemų? Dėk noro dasti į santykio BC. Žiūrėkit, draugai, pasakysiu labai tokio įdomų dalyką. Jūs girdėjot, kad priešingybės traukia? Girdėjot. Ir atrodo, kad ir likti normalu, ne priešingybės, bet žiūrėkite. Tai visada bus pabaiga ta pati. Arba tęsit santykius, bet kančioje. Nu, meilužiai, ilgogolis, nu, bet ta visa, jo, visa ta šlamšta. Arba įsiskirsit. Kodėl? Nu, kaip gali traukti priešingybės. Priešingybės yra tame, kad, nu, gausiai aistros, va ten susipykom, taip smagu susitaikyti ir toliau. Tik tai. Bet yra traumuojantys santykiai. Kodėl? Nes nu, jūsgi norit skirtingų dalykų. Jūs traukia į priešingas pusės. Kaip galima sukurti santykius? Be abejo, jeigu mes per tai ėjom, mums santykiai tai yra aistra, tai turi kažkas degti, man ten turi raut stogą. Bet paliksis vėl taip pat viskas. Liūdnai. Santykiai tai yra kelionė kartu. Ten pat. Požiūris toks pat. Sprendimas jų tas pats. Dabar žiūrėkit, o jūs nežinote? Pirmi savęs, ko jūs norit. Paskui nemokat analizuoti kitą žmogą. Jūs reikia turi mokėti, suprasti. Motyvai, kaip veda, kaip tai padaryti. Kodėl reaguoja taip, dėl ko reaguoja taip. Kas motyvuoja vyrą, kas motyvuoja moterį. Kaip ten.
Kodėl tu šito nemokina mokyklą? Pasakykit man. Kodėl? Tik mes tarp žmonių gyvenam, kodėl šito nemokina? Ką man geometrija? Ką jinai man padės? Taip, ok. Taip, o jau čia klausimų daug. Drąsit ir aš tiesiog su amžymiu, tiek nebesiaikštinį, įnirudinį esu, nes kartais atrodo, kad patys su savimi aiškinasi. Sustol sako, tyliu ir tiek. Svarbu, kad ta tyla nebūtų rutina, nuobodybė, neturėjimas energijos ir nebuvimas savimi, sakykime, ne, kad būtų gyvenime mažai meilės. Nes būna žmonės, na, tu akis užgeso. Viskas. Na, todėl labai pavojingas žaidimas. Susitaikyti, nusiraminti, pasenti, ką jau padarysi, jau toks amžius, tiek metų, labai pavojingas žaidimas. Jūsų siela miršta. Tiesiog viskas, nėra noro. Nyksta norai. Jona, Ramocio BC, Svidus BC. Labai, labai gerai, jo, ačiū. Taip. Nes čia mane visi gyrė, man labai malauna, aišku. Taip, ok. Gal geras klausimas, Viktoro. O jeigu antra pusė nori geriau dirbti, negu būti namie? Žiūrėkite, jeigu jūs kalba apie moterį, tarkim, ne? Įsivaizduokim toks klausimas. Be abejo, galbūt namie nėra ką veikti, jeigu tai, sakykime, ne, paprastas būtas dviejų kambarių, įsidėdžiuje serialus, tai aš jau geriau dirbti. Bet mes galbam gi ne apie tai, mes kalbam apie svajonę, kaip mes norėtume, kad būtų. Ką mes norėtume, kad darytų moteris, ką mes norėtume, kad darytų vyras, ką iš tikrųjų prigimtys turi, kaip prigimtys pasireiškia mūsų, pas vyrą, pas moterį, per lytys, kaip jinai pasireiškia. Ką daro moteris? Jinai medžioja mamutus, o vyras žiūri serialą, oloj. Ne, kaip tik vyras kažką kūrė, stato, moteris tą gražina, tą užpildo, ne, toks daugiau saugiklis, ten vaikai, šeima, motyvacija vyrų, kad jis norėtų tą didesnę olą pastatyti ar ten iškalt. Jeigu tų galimybių šitų vidinių nėra, tai aišku, kad tada eina. O kas yra turi surasti? Jūs, šeima, kaip ir vyras, nerealizuotas vyras, nieko nenorila, tai spręskit šitą problemą. Gal jisai kaltas, gal jūs kalta. Vienas mano tokių, sakykime, autoritėtų. Aš norėčiau tokį lygį pasiekti. Kad jis sako, jis nekart vedęs ir sako, aš paprastai žiūriu. Ir man kol kas sako sekasi, kad buvusios mano žmonos mane motyvuoja. Motyvuoja, vat kažkaip, man norisi dėl jų kažką daryti. Jis va taip matuoja, suvaiko aukščiausias lygis. Aš pažiūrėjau, negaliu skolingas, turiu, privalau, ne, pas mane dar šitie yra. O jis sako, ne, man nesudarės, aš nedarysiu. Ir va čia moteris labai bijo. Jis sako, tai palauk, tai jisgi kažkaip užsinorės, nustos norėti. Ir viskas. Ir jis sako, geriau aš eisiu dirbsiu. Prarasiu moteriškumą. Pasirinkimas nesudėtingas. Ir pasakyk, kad netokia logika vyksta dabar viskas. Todėl taip. Tauro sako, aš su savo vyru gyvenam atskirai, nes negalim sutarti dėl būtinių bei emocijų nesutarimų, bei finansinių, bet norim bendro gyvenimo kartu, kai galima spręsti šią problemą. Niekaip. Jūs esat priešingybės ir norit priešingų dalykų, kaip sutarti. Tada kentėti, apsimest, tylėti ir kai bus 60, tada sėdėsit, nekalbėsit, mėgosit skirtingose kambariuose ir taip toliau. Arba, dabar, gali pasikeis kažkas iš jūsų, gali pasikeis ir pradėti norėtų dalykų, kurių nenori. Vat nesutariau, kad požiūrės ten, finansus, pas vieną, investuok, pas kitą taupyk. Gerai, leisk, taupyk. Kaip dabar? Ne, viskas. Nenori blogas pranašas, bet dėja, aš tą matau nuolatos. Ir tarp kitko, suvizduokit, dvi priešingybės. Kas įdomu. Jūs galvojate, tik vienas pasikeis gali? Ne, abiem reikia keistis. Va, kas dar baisu.
Kad, tai čia dar, kai būna, dar, nu, tarkim, vienas kažkas keičiasi, nu, tai kitas. Ok, o čia. Taip. Nu, Milutė rašo, kaip dajo lieptų galą, įdomu, kas tas lieptas galas, kas privertė, ne? Bet sudėjau visus taškus ant jį, išsiskyriau, pradėjau užsiimti savykdų, užsiimti meditaciją, atradau save, suradau tikslą, kurį dabar einu. Ačiū amžiui ir tvirtumui savo, dėkoja savo, labai fainai, kad dėkoja savo, taip, nes labai gerai patiko man ant Snoop Dogg, ar ką atėjo kažkur ten, ors, apdavanojimai, sako, nu, pirmiausia, noriu padėkoti savo, aš šaunuolis, kad susitvarkiau. Taip, o ne ten veidmainiauti, o, aš dėkoju tiem, tai tave net nieko, tu nematyti, kam dėkoju, ten 50 metų, dėkoja. Super, Milutė, super, šaunuolė, viskas pavyks. Jeigu tokia nuotaika ir tokio pasirežimo, puiku. Svarbu neužsiblokuoti. Jūs žinote, ne, kad žmonės, žiūrėkit, yra du tipai žmonių. Vienas tipas žmonių, nu, trys. Vienas tipas žmonių, patirdamas problemą, užsiblokuoja ir daugiau nebebando. Tai yra, sako, tai ne man. Laimė ne man. Geras seksas ne man. Geri santykiai ne man. Pinigų daug ne man. Darbas geras. Džiaugsmas. Blokas. Kitas žmogus, problemą jis perlipa ir tapa stipresniu. Problemų gi nesumažėja, mes stipresni tampa. Jūs ties pačios visas problemas, visur taip pat, meluoja, apgauna, paveda, nu, visokių dalykų, nu, ir džiugina, padeda, viskas ok. Bet tai apie problemas, bet mes stipresni tampa. Ir mes sakom, kokia čia problema? Pažiūrėkite, jūs panalizuokite savo gyvenimą, ten, kas buvo anksčiau, neįmanoma, jūs sakote, ta, jokas. Tai va du tipai. Ir yra trečias tipas, a kuris iš vis nieko nedaro. Sofas guli. Ir sako, kiek pas tave čia problemų, įvykių? Sako, kažkoks tu nesėkmingas. Aš sakau, taip, nes tu sėkmingas, tu nieko net nebandėjai daryti. Tai nieko neatsitiko. Tai geriau žinokit, draugai, tegul su jumis atsitinka. Tapkis stipresnį. Neblogesnį, neužsiblokokit. Taip. Ok. O, Donatas rašo, pavadintinio dienos padavanojo mokymus emocijų, o savo pasivinojo ir nuo tada išaugom abu kartu. Super. Super, jėga, super, švanoliai. Žiūrėkit, dar yra koks niuansas. Draugai, aš pastebiu taip dažnai ir aš tą darydavau tos klaidas. Pas mus yra problema, mes jį įsprendžiam, bet daugiau nedarom jo. Suprantat, kaip įdomiai? Mes net nedarom to, kas mus padėjo įspręsti. Atitinkam, mes lauksim vėl problemos ir vėl bėgiuosim pasišiaušę, ieškosim sprendimo. O tai yra kvaila. Reikia nuolatos augti. Reikia eiti sporto salę ne tada, kada jau priaugai svorio, o prieš. Reikia, nežinau, valytis organizmą ne tada, kada tai jau blogai, o prieš. Reikia santykius, rūpinti santykiais ne tada, kada jau skirybus lenkstis, o prieš. Supras, kad tai gali įvykti. Ir čia reikia disciplinos. Disciplinos, taip. Todėl padėjo susitvarkyti, eikit toliau. Nesakau būtinai čia. Jo, jie lemsiu matyti, būt, bet čia labai geras proveris, nes, nu, gerai, nu, kartai mėnesį ateina, tai kažkokia tai pamoka, paskaita, pažiūrėti kažkokį tai lektorių, pas mus ten šimtai lektorių ir taip toliau. Bet tai palaiko jūsų tą įkvėpimą, palaiko jūs to šviesioj pusėj. Taip, ok. Mhm, taip, tai yra, sako, kodėl vyras sako bylį, bet polgi rodo, kad nerūpi žmogų. Čia tiesiog skirtumas tarp moters ir vyro visiškai teisingai. Nu, čia 5 meilės kalbos, ale. Nu, vienam tai pažiūrėjau, ten, nežinau, vienam vyro atrodo, nu, vat, aš ten perku, moku už viską, aš myliu. A moteris ten bučio ryte, šneka, ir myli. O ir gali būti vyrus sakys, to negana. O moteris sakys, negana, kad tu moku už viską. Taip. Mes įvairiai suprantam, kas yra meilė, rūpestis. Įvairiai. Dažniausiai pagal auklėjimą. Taip, Inga sako, kaip su finansais turėtume elgtis savo abu dirbantis, kaip moteris turėtų elgtis su uždirbtais pinigais. Nu, šiaip paviršutiniškas aš sutinku, moteris ką uždirba, tai jos, ką uždirba vyras, tai visų, nu, šeimos. Bet, yra bet, vyras uždirba daugiau ir moko už viską ne šiaip savo, kad tas vyras, o tam, kad gauti tą pusę. O čia mes prieinam, jo, santykių kainą. Gauti tą pusę, už kurią jis moka. Ir moteris šitą praleidžia momentą.
O gauti tai ne tai, ką moteris nusprendžia, ką jūs dažnai darot. Ką valgysi, ten, kotletus noriu. O aš jau padariau salotus. Ir sako, aš čia rūpinusiu tavim. Ne. Čia tu taip nori, moteris taip nori, kad būtų. Todėl reikia suprasti, kad jeigu kažkoks tai finansai, tarkim, ten nemokiu už būtą, nežinau, mašiną, kažką padangas, taip toliau, kom kompensuoji, kom sumoki kitaip. Tai rūpišių tvarkymo. Ir čia labai daug manipuliacijų iš vyrų, iš moterių pusių, labai daug. Dažniau iš moterių pusių, vat čia viską, čia atiduodu ir taip toliau. Aš buvau davęs kažkada tokį testą, kas už ką moka, nes yra 100% įvairių dalykų ir pažiūrėti, ir moteris dažniausia daro mažiau. Taip, tai dažniausia būna susijęs su pinigais, bet ne tik. Tai ir saugumas, tai ir palaikymas, tai ir nu, visokių dalykų. Todėl labai platį tema, nenoriu dabar plėstis. Taip, Indrė, ačiū. Taip, klausia, noriu paklausti, laukit toj. Noriu paklausti, iš moterių, kaip jums per pirmą pasimatymą su vyru būdavo lovą, ar jūs lysdavot per pirmą pasimatymą vyro telefoną ar tikrino draugo telefoną? Nu, žinot, yra paranojikai ir šizofrenikai, tai tiesiog. Čia ne prie ko. Jūs, žiūrėkite, draugai, nepasiduokit manipuliacijom, visokiam ten Delfi, kur ten paima kažkai vai, ten tikrina telefoną, dar kažkur. Tai yra pirmas dalykas, tai yra vienetiniai atvejai. Antras dalykas, nu, žmonės susimnė susitvarko. Ar jūs pakeliu su žmonėmis, kurie va, taip nepasitikė savimi? Ok, draugai, žinot ką, kadangi labai daug moterų, manau, kad, ką čia padaryti jums dovanų, prašė mane čia už gerus klausimus, klausimai visi. Geri, įdomus. Žinot ką, jūs už, jeigu aš padovanočiau jums penktą pamoką iš santykio BC. Kas nori penktos pamokos iš santykio BC? Yra kas nors, kas nori. Žinot, kokia įdomi tema, kodėl? Diagnozė moteris vadinasi pamoka. Astio, esi čia, gali įdėti temas? Penktos pamokos. Kas nori dovanos? Ir sugalvoti reikia, kaip padovanoti. Gal Google formą surinkti, nes nutiki paštą ir galimas jūs, draugai, kas nori, tai dėk. Ok. Nu, kas praėjo, nenori, aišku, bet. Ok. A, nu va, nori, moteris visas. Vyrai, kodėl jūs nenorit? Jums svarbu diagnozė moteris irgi. Čia ne tik moterį, moteris tai save dar, nu, vis tiek daugiau žino. Astio, įdėk, parodyk temas, nes aš nematau dabar tų temų. Nežinau, kaip čia parodyti. Atostrim, nežinau. Nu, bet nori, matau, tai galima nerodyti. Gerai, tai tada padary Google formą. Žinot, Google formą, paliekat savo kontaktus ir mes atsiūsime jums penktą pamoką iš santykio BC. Diagnozė moteris. A, va, gerai, idėja, ačiū, Astio, tu čia esi, liuks. Taip. O, parašė Deividas, kad nori, gerai. Ne, nerašykit savo e-mailų čia, nereikia, draugai, saugumas. Nu, aišku, čia spamų mes nesiūsim, bet ne, bus Google forma. Nežinau, padarysi dabar, draugai, man padarys Astijus sukurs ir įdės. Ir jūs turėsite ten nueiti ir išpildyti. Palik, nu, paštą ir atsiūsim jūs penktą pamoką. Ir būtinai laukiu atgal atgalinio ryšio. Patiko, nepatiko, supratot ir taip toliau. Nerašykit čia paštų, draugai, nereikia. Neįsidokit, kokie vyrai parašys paskui, sakys, einam į kavos. Toj padarys sukurs tokią formą ir jūs galėsite parašyti paštą ir viskas ten privatu. Nukris pas mus į mokymo platformą ir mes atsiūsime jums visiems pažiūrėti penktą pamoką. Jo, rašykit visi, kas norit. Jūsų irgi kontaktus irgi trauksim, aišku, bet šiaip formą užpildykit ir viskas. Be abejo, dar kartą, pasidalinkit. Pasidalinkit savo Facebook'o draugais. Kodėl ne? Bus įdomu, ne, iš tikrųjų įdomu. Įdomu atgalinį ryšį. Nes kas praeina santykio BC, žinokit, tai nu, būna stiprų. O, gerai, Reimingius ir Valdas, super, jėga, gerai. Asti jau kuku, darai? Man reikia tavęs. Nu va, gerai sugalvoju, ne? Nu, knyga aišku gerai, bet matot, knyga, mes knygom neprekiaujam, viską tai daro Alma Latera. Ir nėra iš kur gauti. Dabar ką, man reikia tada pirkti knygą, tada siūstis namo, tada siūsti jum, nu krūvą reikalų, o mes geriau duosim va mokymus, dovanų. Super. O, viskas. Padaryta. Ne? Nu tai va, draugai, nuėjant, paspaudžiat, supildo duomenis, nežinote, turbūt paštas telefonas, standartiškai turbūt vardas, ir mes atsiūsime tie, kas užpildė, pamoką dovanų. Tai bus, manau, kitai.
prašau už tą dovaną, parašykite atgalinį ryšį. Nu, tarkim, patiko, kokį insightą davė, ar kažkas neaišku, bus labai įdomu. Diagnozė moteris. Yra kita pamoka, ar diagnozė vyras, aišku. Tai bus įdomu. Tai va, gerai, pažiūrim dar. Ok. Ir man tai Maja, šaunuoli, kad norit, visus pažymėsim, spauskit, pildykit formą. Lauksim jūsų e-mailų ir atsiusim. Taigi, gerai, draugai, tai aš manau, kad šį vakar viskas. Suprantat, kad viskas jūsų rankose. Jūs turit aiškiai suprasti, aš visiems labai linkiu to, ką pats esu patyręs, dėl ko aš nestrasuoju niekada, dėl kad aš suprantu, kad to, ko aš nesuprantu, aš galiu suprasti, to, ko aš nežinau, galiu sužinoti ir to, ko aš neturiu, aš galiu pasiekti, nes tam yra žinių. Mokytų žinių ir kada aš vat, mokinuosi ir gaunu tas žinias, viskas man rankose. Taip pat ir jūs. Šiuo atveju geri santykiai. Pirmiausia su savimi, o po to ir su antra pusė ir su visais kitais. Taigi, draugai, ačiū už klausimus, pasidalinkit. Audris rašo, moteris mūsų rankose, būtent kiekvieno jo nuosavo moteris. Tai visiškai teisingai. Gerai, tai pildykit, gausit pamoką, su jumis buvo Evgenijus, pasimatysim kitam laivę, kada nors. Ačiū, gerą vakarą visiems. Iki.